aš laimėjau, Vidai, visi laimėjom ir džiugu dėl pergalės už visus, vis tiek buvo jau išpirkta arena jau labai seniai, tai tą jau žinojom, jautėm ir labai džiugu, kad ir toliau perka ir palaiko, įspūdingai palaiko, tai džiugu dėl visos šitos bendrai dvigubos savaitės. Artūrai, pergalę paklojo būtent labai gera gynyba, kaip pats vertinė savo komandos draugų pasirodymą ginantis. Labai gerai ir treneris atėjęs paminėjo, kad buvo labai gera dviguba gynybinė savaitė, tai tikrai neblogai darbavomės visas maždaug rungtynės, aišku, tų klaidelių buvo ir jų visada bus, čia neišvengsi, bet šiaip paskirtai paimus, manau, tikrai labai solidžiai. Atrodo, tos rungtynės Stambule buvo kiek slogesnės, kalbant ir apie puolimą, šiandien gaivesnis buvo žaidimas, ką galima sakyti, kad komanda išvadas padarė po tos rungtynės su Darušafak? Tai nebuvo čia kada nei darytų išvadų nieko, tas varžovas tiesiog buvo toks, kad buvo rungtynės klampios ir buvom jau ir prieš rungtynės treneris minėjo, kad Stambulė bus negražios ir čia sakė, kad bus negražios, nežinau, gal ir buvo visai ir nieko žiūrovom turėjo patikti. Tritaškis šiandien buvo ypatingas faktorius rungtynėse, daug ką nulėmęs, ką galėjo pateikti. Tai visada tritaškis ypatingas faktorius, čia nėra ką labai, trys visada daugiau negu du, tai... Džiugu, kad visi pataikėm ir kada reikia, patraukėm, kai jau pradėjo grįžinėti, kai jau sakau, ataka atrodo stringa ir kažkas viens prieš vieną užtraukė tritaškį metą, tai žinot, ypatingai tiek užsivedam ir mes kaip komanda ir tuo pačiu kerta varžovai. Po tavo vieno iš retų pramestų tritaškių Aronas Vaitas galingai krovė iš viršaus, čia specialiai buvo taip sutarta? Čia buvo visiškai nubraižytas toks derinys ir turėjo taip įsisukti kamuolys ir... Aronas užbaigti. Taip ir atrodo.